kolekcionuok, žaisk, parduok. Kriplek.com. Sveiki, aš Martynas Gacevičius. Kaip žinote, netrukus prasidės BetSafe LKL Fantasy lyga. Tad pažiūrėkime, kokia bus mano komanda. Pirmas žaidėjas, Matas Vaitkus. Jaunas, talentingas, kaip ir pirmam šaukimu, kaip ir neblogai. Antras... Austinas Vailį. O, kaip tik nesiniai teko žaisti. Tikrai įspūdingų duomenų, įspūdingo šolio žaidėjas, taip kad kiekvienai komandai tikrai praverstų ir tikrai įspūdingų duomenų centras. Trečias žaidėjas Adas Šimonis. Aišku, kiekvienai komandai reikia jaunų žaidėjų, taip kad puiku. Motiejus Krivas. O, dar vienas jaunas žaidėjas, puikiai tinka šiuolaikiniam krepšiniui, kiek teko stebėti, puikiai atrodo, šiaip žmonės apskritai gyrėjai, taip kad tikrai puikus papildymas. Penktas žaidėjas Karolis Lukošiūnas. Tai metikų kiekvienai komandai dabar reikia, krepšinis eina link to, kad labai daug metama tritaškų, tai Karolis tikrai puikus papildymas. Kitas žaidėjas Ričardas Kupskas, dar vienas metikas patyręs, tai duoda tikrai daug išplečia aikštelę, ketvirtas metantis šiais laikais irgi tikrai labai, labai svarbu. Malmanis, teko kairį neseniai žaisti, tai tikrai irgi spaudingų duomenų, kol kas nežažia taip kliušio kaip tikimasi, bet tikrai turi potencialą ir tikrai neblogai galima išnaudoti. O, Aurimas Urbanas, teko ir kartu biškį pasportuoti, neblogai ginas, neblogai organizuoja atakas, neblogas žaidėjas ir tikrai gali duoti daug naudos komandai. Joshua Newkirkas, kaip tik irgi šiuolaikinis toks žaidėjas, kombo gynėjas, kuris gali suskurti savo metimą, gali skurti komandos draugą metimus, taip pat tikrai geras papildymas. Ir paskutinis. Artem Kovaliov, tai centras, tikrai irgi po krepšių neblogai žaidžia, pakankamai mobiliai juda, taip pat visai neblogai ir priekinė linija, puikus pakeitimas Sostinių Vailį. Taip, kad pažiūrėjus visą komandą, yra ir neblogų žaidėjų, yra jaunų žaidėjų, yra geras centras, nuo suolo irgi yra pakeitimų geras, Murmanas puikiai tinka pavaduojančių žaidėjų, taip kad komanda tikrai atrodo neblogai ir LKL, iš tokios komandos būtų neblogas sudėtis LKL komandai. Nepamirškite išsitraukti savo komandos, parašykit komentarius, kokiais žaidėjais labiausiai apsidžiaugėt, o jeigu ištraukit mane, pažadu tikrai būti naudingas ir padėti jūsų komandai.